Taigi vaikučiam Birželio 1-osios vaikų gynimo dienos proga noriu tiesiog priminti, kad jie turi ypatingą galią, kurią turi būtent vaikai, kurie geba svajoti. Tai vaikų gynėjo dienos proga norėčiau vaikučiams palinkėti neprarasti vilties, džiaugtis gyvenimu ir išlikti kuo galima daugiau pozityviems. Nebijoti svajoti, nes visos svajonės pildosi ir tikriausiai suprasti tai, kad nėra per didelių svajonių. Aš irgi buvau kažką tokio pagalvojęs. Turbūt tos pačios saulės ir muzikos, kad visada šviestų, visada tos spalvos nedingtų. Tai jeigu turėsi viduje tą saulę, tai tas spalvas aplinkui ir atsiras. Jeigu kas nors tau kada nors sakys, kad tu negali, žino, kad gali. Nebijoti, ieškoti savęs, daryti tai, kas jiems patinka ir per daug neklausyti pašalinių nuomonės ir tiesiog siekti savo svajonių. Kuo tikėti? Ateitim. Ką galvoti? Aš galiu. Ką daryti? Mylėti ir nepasiduoti. Mes suaugę, iš tikrųjų prisimastome visokių apribojimų, ribojimų, baimių turime ir panašiai, kurios mus kartais prislopina ir mes pamirštame, kaip galima svajoti ir kokio dydžio gali būti svajonės. Tai tiesiog aš noriu vaikučiam palinkėti, kad ta jų supergalia svajoti ir labai plačiai, labai nuostabiai svajoti, iš tikrųjų niekur nedingtų ir eitų su jais per visą gyvenimą. Ir būtent tądien, kad jie tai prisimintų kuo stipriau ir sugalvotų savo tuos didžiuosius ir tokius neapriepiamus, tiesiog norus, svajonės ir jau būtinai siektų. Visiems, ne tik jum, galvoti, kad tu esi nepaprastas, vienintelis ir nepakartojimas. Ir žinot, kas yra smagiausia būnant mažu, viskas yra prieš akis. Tad aš jums visiems ko linkiu, nepaliauti šipsotis ir surasti savo svajonę, kurią norėtumėte įgyvendinti. Tai yra mano linkėjimas jums.